Šią savaitę asociacijos Keturkojo viltis gyvūnų globėjams vėl teko gelbėti šunis, šį kartą iš tarnyboms žinomo ir jau anksčiau bausto daugintojo Kėdainių rajone. Šunys čia buvo veisiami nelegaliai. Žiauraus elgesio ir nepriežiūros su gyvūnais atvejai šokiravo gyvūnų globėjus. Daugiau kaip 50 šunų, tarp jų ir mažų šuniukų, buvo laikomi baisiomis sąlygomis. Be maisto, be vandens, pilni išorės parazitų. Kai kurie tyčia buvo prisiekti prie vienos grandinės, kad susikerktų. Mamos su vos kelių dienų šuniukais turėjo gyventi ant šalto grindinio. Tokiais vaizdais iš daugyklos asociacijos nariai dalinos ir savo Facebook paskyroje. Būdos gyvūnų. Va čia va taip va gyvenom. Dalis gyvūnų pradanginta. Va taip, gyvūnai gyveno. Jo. Iš Kėdainių rajono Keturkojo vilties savanoriai trečiadienį išvežė 22 kankinamomis sąlygomis laikomų šunis, o penktadienį vėl vyko paimti dar daugiau Keturkojų iš gyvūnų pragaro. Taip pat šiandien apžiūrėti šunų ir įvertinti jų sveikatos būklę į gyvūnų prieglaudą atvyko veterinarijos gydytoja Justina Urbanavičienė. Atvykę šunys, daug atsivežė jie šunų iš daugintojų, tai daugelis šunų, kai kurių būklė viskas kaip ir tvarkoja, bet kai kurių tai tikrai yra ir sanarių uždegimai, ir dantenų uždegimai, ir apėjo blusom, ir gyvūnai vangesni, yra ir gimdyvių, kurios tiesiog irgi gimdos uždegimai labai stiprus, tai paskyrėm antibiotikus ir, žodžiu, sveikus, šunis vakcinuojam, nukirminam, duodam nuo blusų, žodžiu, atliekam tą profilaktinę tokią pirmą pagalbą, ką dabar matom, o paskui žiūrėsim, jeigu jie greičiausiai kai kuriuos galbūt ir į kliniką vešimės. Šunys jau saugus ir pamaitinti prieglaudoje Keturkojo viltis. Tačiau gyvūnų globėjai kreipiasi pagalbos į neabejingus žmonės, matystaigai reikalinga finansinė pagalba, reikalingos priežiūros priemonės, vaistai, kokybiškas maistas gyvūnams. Kaip galima prisidėti prie gyvūnų gerovės, visa informacija skelbiama asociacijos Keturkojo viltis internetinėje svetainėje ir Facebook paskyroje.